Taka planka. Thank you.
Christus und Gott, der Bruder, gedenkt du, ich bin es, ich verbrenne. Schwerte der Schwarte, von der Tür, in der Verpresse, in der Schütze, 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 orkestra, čia visus dalyvius, taip pat ir maestro, kurio kūrinį šventieną atliksime Dievui ir dalykai, trokštami pašlovinti viešpatį. Tad visus sveikindamas kviečiu pradžioje atsiprašyti viešpaties už visą tą laikotarpį, kada galbūt įstojome Dievą, tikėjom artimą. Ir nesugebėtume išlipti iš guolių, meilės kelių. Tad viešpats tebūna mums gailestingas ir suteikia mums išminties ir stiprybės, kad atgailos ir meilės dvasioje atsiprašę sugebėtume retai dalyvauti šventoje mišiolkoje, kuri aukojama už mūsų viso miestelio bendruomenę. Thank you.
arkivys vyskupas Brunonas atidavė savo gyvybę už linksmąją Evangelijos naujieną. Ir tai išdrąsino mūsų brangią gyvybę Lietuvą. Ir štai šiandien minint šį gražųjį 470 metų Baisogalos miestelio jubiliejų, kuris įsirašo į šią brangią Lietuvos tūkstantmečio garbės juostą visų savo gyvenimo, savo veikla, savo darbais, savo ištikimybę ir meilę, reikšmingai, kilniai ir garbingai. Ir šiandien mes susirinkome čia iš šventėmišių auką, trokšdami padėkoti Dievui už šį gražų laiką, miestelio laikotarpio kelią, už šią kelionę, kurioje tiek daug ryškių veidų, susitikusių vaizdelių ir aukos bei meilės akimirkų, padovanotų viešpačiui ir žmonėms. Ir šiandien, kuomet mes girdime šiai nepaprastai akimirkai padovanotą muzikinį kūrinį, šventąją mišių auką, naujas melodijas, mes matome, jog kiekvienas žmogus gali, privalo ir labai garbingai prisideda prie šio garbingo jubiliejaus šventimo, o kartu prie Dievo karalystės kūrimo žemėje. Juk kiekvienam iš mūsų yra skirtas meilės ir šventumo kelias per žemę. Ir šiandien, birželio 13-ąją, mes žinome, jog katalikiškasis pasaulis švenčia šventąjį Antaną. Aišku, aš kartu sveikinu visus Antanus ir Antanines, jeigu čia yra mūsų tarpe, o tikriausiai jie yra. Ir džiaugiuosi šventojo Antano nepaprastu uolumu ir nepaprasta meilė Dievui. Visus, kurie susirinkome iš įvartingą miestelio jubiliejų.
atkviesite mūsų brangią tėvynę Lietuvą, o jau mane suteik išminties spręsti įvairias Lietuvos problemas. Laimink viešpatie mūsų naujai išrinktą Lietuvos prezidentę, suteik jai išminties, stiprybės ir palaimos. Laimink viešpatie visą Šiaulių vyskupiją, padėk mums kuo tobuliau vykdyti tavo valią. Suteik viešpatie laimingą amžinybę visiems šio miestelio gyventojams, kurie jau iškeliavo iš šio pasaulio į tėvo namus. Dieve, tu nuolatos stiprini bažnyčią savo sūnaus kūno ir kraujo sakramentu. Leisk mums visada džiaugtis tavo dovanų gausumu. Prašome per Kristų mūsų viešpatį.
Eik Sebastianas, vėlgi, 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 Thank you.
įsitikinęs tokios problemos, nes ten ir jo žmonės turbūt nebuvo. Štai kad kompozitorius parašė, jis labai žinomas kompozitorius, parašė labai didingą žalą kūrinį, 90-ąjį. Tai, kad kalbėjai atliko viso paliečių chorai su partneriais iš Pakruojo, Ragnaras yra didžiulis projektas, didžiulė dovana mums. Ir mes tikrai labai labai nuoširdžiai sveikinam, dėkojam ir linkime, kad šitie kūriniai ne tik tiesiog, ne tik iš šių visų kūrėjų, bet ir kitose visų kūrėse mūsų didžiulį širdį. Ačiū. Šiandien mes gavome iš leidėjų Valstybės leidyklos monografiją Lietuvos kraštai ir visuomenė. Norėtume ekscelencijai padovanoti šią istorinę knygą ir šiek tiek plačiau pamatyti visuomenę ir gal tas dėmesys, kurį šiandien mums parodys, bus apie tokią mūsų patiką. Yeah.
vadovė Asta Jurevičė. Ačiū Dievui.
lauką, už šventoriaus pasiskleisti iš šonus. Ir noriu pristatyti dar vieną mūsų baisogaliečių kūrinį. Tai pagaminta patranka, jos autoriai Sigitas Nainys, Edvardas Belakapitovas ir Jeronimas Šarauskas. Ir noriu iššaudyti iš šūnus, už šlovingą baisogalos praeitį, už gražią baisogalos dabartį ir už gražią dar gražesnę baisogalos ir baisogaliečių ateitį. Ačiū visiems. O po to kviečiame į parką. Galbūt čia būsit, ne? Nebus. Kiek metų jau? Nu, beveik tiek, kiek miestelį. Ačiū labai. Sakau, gal pati jauniausia bus čia dalyvė. Ja, čia baisu, kai Seimo nariai, matot, įsiaiškins, kad leidimo ginklą padarė, dar sako. Labai gerai man suodavo miltus. Kiek aš įvėjau, grįžimą atvažiuodavo pačiuoti. Va. O kalniuką čia žemynus. Leidė. Dievo palaimas visiems. Ja, ja. Koks vardas tavo? Domantas. O, Raudonė. Gerai. Ar patiko kaip šaudė? Tai būsi gal kareivių, ar ne? O, gerai.